come on. Jo, ir tiek va šitą geležinkelį, tiek į Kauną, tiek į Varėjimą, kur šiandien dar važiuosim, būtent jie nutiesi. Ir va čia, tai faktiškai labai nesvarbi stotis, bet pažiūrėkit kokią architektūrą. Ir čia iš to stoties, va, išlikė stoties pastatas. Čia aptarnaujančių darbuotojų kai kurie pastatai išlikė, išlikęs vandentekio bokštas. Galbūt ne visi atsimenat, bet tais laikais tai traukinius traukdavo garvežiai, o garvežiai garo gamybai naudoja daug vandens. Tai vat kiekvieno geležinkelių stoty būdavo vienas iš svarbesnių atributų, tai vat toks vandentekio bokštas. Bet apie tai, kad buvo dar 4 satelitinės bazės priešlėktuvinės gynybos, niekas nežino ir niekas nešneka. Pasėjo geležinkelis iš Alytaus į Varėną ir čia buvo įsikūręs rusų armijos poligonas. Ir čia iš viso buvo pristatyta apie 300 statinių šitam poligone. Ir bet viskas sugriuvo, nelabai kas ir liko. Valiko šitas stotis tik tai ir šitas bokštas. Ir kadangi čia poligoną aptarnavo tas geležinkelis, tai ir stotis vadinosi artilerijskaja, nu, prigijo toks pavadinimas. O dabar vat pavažiuosim pylimu iki Varėnės upės, kur buvo vienas iš tiltų, kuris tilto sugriuvęs, bet likė ten jo pamatai visokie. Tai va tiek. O čia buvo poilsio patalpos su vietmečiu įrengtos, o ten būtai buvo, o po to suprivatizavo ir kažkaip tai ir tie būtai ir ta privatizacija nu apsaugojo pastatą ir jisai nesugriuvo. Lenkai okupavo iki 22 metų ir tada čia tavo degėlį prarado prasmę ir numirė jisai. Tai einam iki buvusio tilto. Taip, atrodo, jie dar sužymėti yra, kaip po tokie. Net nevėjau, esu nuosi žymėjau. Tikrai. Netgi mano kalbė. Dabar niekas nedrįstų nei jį griaut, nei negriaut. Nes
jisai čia turi daugybę Varėno simbolių, netgi čia atspindėtas yra Čiurlionis. Paminklas išliko dėl vienos labai paprastos priežasties. Į jį vidų yra primūryta galybė armatūros ir du geležinkelių bėgiai. Ir kiek bandė, nepavyko nuversti, taip vat ir liko. Bet rytoj nebus, aš tai lėkiu iš pat ryto.